Dievas rytas visiems. Gražumėlis. Štai ir mano. Dabar to, kas ilsisi. Kažkas klausė, kaip aš jį prirakinu. Šiaip aš turiu tokį troselį, tiesiog paprastą troselį su dviem kilpelėm. Tai vieną kilpelę kažkur praneriu pro rėmą, pro ratą, kitą kažkur užkabinu prie palapinės viduje arba už šalmo viduje, kuris yra, kad jeigu kažkas netyčia įimtų, temtų ir aš prabuščiau. Bet iš patirties retai tą darau, nežinau, kažkaip čia laukymė, tyku, ramu, pasitikiu žmonėm, vietovę, nežinau, nu, irgi taip sako. O kai kažkokia parduotuvė didesnė, jau kad prirakinta, aš turiu spyną, nusiemu ten savo krepšiuką tą pagrindinę vairą, žinoma, kiti visi daiktai lieka, bet, nu, kažkaip tie daiktai supakuoti tos krepšius nėra tas toksai attraction, kad taip trauktų juos nuimti, nulupti. Nežinau, kažkaip va tai va, taip ir keliauju vienas. Paguldau vien dėl to dviratį, kad nu, nesimatytų iš toli, kad stovi dviratis vieną. Kaip tai paguldai iš toli, realiai net nesimato, tu žmogus pamato tik palapinę. Dar taip uždedė arba iš kažkurio šono, iš kurio mažiau matytųsi ir viskas. Žiauriai awesome. Rygoje gal aš tik porą kartų buvęs, bet taip niekas ir nebuvo normaliai centre visą laiką kažkokiais kitokiais reikalais, bet žiauriai gražus miestas toks. Tarptautinis, išlaikytas toks. Gražus senamiestas. Valgiau 4 cheeseburgerius, įkėliau vlogą, išgėriau 7-upą, pamačiau Rygos. Tai manau, šiandien kaip ir normaliai, plus jau 3 valandos, o dar atstumo nemažai liko. Tai jau kaip po truputį bandau dingti iš Rygos, išvažiuoti ir judam toliau. Šiaip žiauriai smagus miestas, reikės kada su automobiliu grįžt dar čia patirinėti. Didelis, išlaikyta architektūra, žmonės smagus,
Viskas super. Stabtelėjau trumpam į degalinę, jau jaučiau, kad taip lemačkai jėgos blėsta, taip nusipirkau hotdogą ir spraituką, taip reiškia užkasiu, nes man dar liko apie 50 km, tai 2 geros valandos minimum. Tai dar biškai reikės energijos, žinoma vėjas į nugarą, bet vis tiek. Nežinau kaip jum, bet man tai čia tobulas vaizdas. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Dabar rengiuosi ir manau pūkštelėsiu į jūrą, išsimaudysiu ir eisiu ilsėtis. Šiandien šiek tiek nemažai nuvažiavau, man atrodo apie 135. Nečiekinu spidometrų, bet kažkas tokio, man atrodo, kiek dėliausi maršrutą. Tai jo, tokia įtempta dienelė, nes to jėgo ištrukau. O dabar, va, atpilda. Dėl tokių vaizdų ir keliaujama, kas gali būti geriau ryte prasiegus palapinę rasti jūrą prieš akį. Ir giedras dangus. Tai tikėtina, kad naktelė irgi bus vėsesnė. Tai tikėkime, rytas vėl bus saulėtas. Tai diena užbaigta. Sėkmingai. Ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad sekat, ačiū, kad komentuojat. Visus matau. Ne visiems spėjot rašyti. Ir rytoj kertam Estijos sieną. Iki.